Laidą pristato Lactobex. Naujasis probiotinių kultūrų kompleksas Lactobex. Ir pilvas tau padėkos. Laida Sveikatos kodas primins, kad rugsėjai širdies sveikatos mėnuo, bei informuos apie šiuolaikinę vėžio spindulinę terapiją. Taipogi sužinosime, kokia lyga vadinama tyliaja epidemija. Osteoporozė yra kaulų retėjimo lyga ir kaulai lūžta labai staigiai, kai jie tampa labai trapūs. Ir išgirsime nuo širdų prašymą.